Sveiki dienraščio Bernardinai LT skaitytojai ir žiūrovai. Čia žurnalistas Tomas Kemzūra ir šiandieną tęsime pažintį su kandidatais į Lietuvos Respublikos prezidento postą. Mūsų svečias Andrius Mazuronis. Sveiki. Sveiki, gyvi. Tai kokios pagrindinės priežastys lėmė tai, kad jūs nusprendėte kandidatuoti į šį atsakingą postą? Na, žinot, man atrodo, bet kuriam žmogui, kuris bebūtų, kokioj profesinės veiklos srityje jis dalyvautų, ar tai jis būtų kepėjas, jis turbūt savo srityje siekia maksimalių rezultatų, sportininkai savo srityje, aktoriai savo kažkokioje srityje, turbūt natūralu, kad politikų tikslas ir politikų pagrindinė užsiėmimas ir yra pristatinėti savo idėjas, dalyvauti politiniuose procesuose, dalyvauti rinkimuose viename ar kitame, kadangi aš dar esu ir partijos vadovas, tai natūralu, kad ir mano pareiga ir atsakomybė yra ir rūpintis, kad ir partijos pasirodymas būtų kaip galima sėkmingesnis visame trijų rinkimų cikle, kuris dabar ateina. Ir turbūt natūralus toks sprendimas, kad, kaip sakyt, vienos ar kitos politinės organizacijos vadovai ar lyderiai, man atrodo, kad jie turi dalyvauti rinkimuose, visuose, kuriuose vyksta, ypatingai tokiuose svarbiuose, kaip šalies vadovo, kaip prezidento rinkimai. Ir aš tikrai nesuprantu kai kurių partijų vadovų, tokio, nežinau, ar ieškojimo kažkokių tai politikos žvaigždžių iš pašalies, ar šiaip šalinimosi rinkimų ir nenoro dalyvauti rinkimuose, nes tada man kyla natūralus klausimas, tai kam žmonės iš vis dalyvauja politikoje, jeigu tu nenori dalyvauti rinkimuose. Kai kurie užsiėmės tokią pozicijas, kad reiškiasi vis rinkimai iš rinkimų randa kažkokių kvestinių žvaigždžių ir su tom kvestiniam žvaigždėm bando ten reiškiasi kažkaip vadovauti iš galinės sėdynės. Man atrodo, kad toks principas yra nesąžiningas visų piliečių atžvilgių, nesąžiningas savo politinės bendruomenės atžvilgių. Ir galų galia nesąžiningas turbūt savo pačio atžvilgiu. Nes, jeigu tu eini į politiką, pasirenki politiko profesiją, turbūt natūralu, kad tu turi siekti dalyvauti politiniuose procesuose ir dalyvavimas rinkimuose yra būtina to sąlyga. Ir turbūt natūralu, kad turbūt dėl to ir dalyvauju tose rinkimuose. Tai. Dažnai sukritikuojate mūsų dabartinį prezidentą Gitaną Nausėdą. Tai kokias galėtumėte įvardinti jo veiklos teigiamas ir neigiamas savybės? Aš tikrai nesistengiu kritikuoti, nes pradėsiu nuo to, nes man atrodo, kad kritika kaip politikos žanras, jis nėra toli vedantis ir nėra tvarus. Geriausiai pristatinėti savo kažkokias idėjas, matymus ir tokiu būdu rodyti, reiškia, savo kažkokius privalumus prieš konkurentus, o ne tiesiog aklai kritikuodant. Bet kadangi jūs paklausėte ir teigiamų, ir neigiamų, tai vis tiek aš turbūt turėčiau įvardinti labiausiai neigiamą dabartinio šalies vadovo savybę, kuri, man atrodo, pastaruoju metu tampa tokia vis labiau akis badanti, kad dažnu atveju, man atrodo, jis pasirenka poziciją, kai savo asmeninės kažkokios politiniai išskaičiavimai ar asmeninės politinės ambicijos tampa aukščiau už valstybės interesą. Ir man atrodo, čia labai rimtas ir labai blogas dalykas, nes galutiniam rezultate tai visų pirma kenkia valstybės interesam. Ir kai mes matom situacijas, kai, sakykime, dėl kažkokių simpatijų ar antipatijų, dėl nemėgimo vieno ar kito pareigūno, ten nekviečia į kažkokius susitikimus, kur turėtų dalyvauti, ar ten kažkokių, nežinau, nebendravimas visiškas, arba stumdymas dėl to, kas ten vyksta į vieną ar kitą renginį, man atrodo, kad čia yra toks asmeninės labiau ambicijos ir dėl tokio elgesio aukščiausių valstybės vadovų, tame tarp ir prezidento, tiesiog kenčia valstybės prestižas ir valstybės reputacija ir valstybės interesas, kas labai svarbu. Ir čia jau prisiminus visus turbūt iki šiol buvusius prezidentus, ten galima mylėti, nemylėti, gali patikti, nepatikti, bet turbūt nebuvo nei vieno atveju, kad taip ryškiai savo asmeninę ego, asmeninį interesą, asmeninę politinį išskaičiavimą kažkokį žmogus keltų į pirmą vietą. Ir man atrodo, kad čia nėra geras dalykas, bet aš tikiuosi, kad jeigu rinkimai susiklostys sėkmingai, dabar einančiam pareigas priimtų, kad jis gal antroji kadencijoje, bent jau jeigu eis, kaip apklausos rodo, tas pareigas, tikrai pasimokys iš savo klaidų. Tai čia neigiamas toks dalykas, o teigiamas dalykas, tai nežinau, gal kad nenaudoja teisėsaugos institucijų
kažkokiems savo vėlgi politiniams tikslams ar savo kažkokioms idėjoms įgyvendinti ir nepasitelkia tų teisėsaugos institucijų, kurių vadovų skirime jis dalyvauja ir aktyviai dalyvauja ir jo kompetencija yra skirtų institucijų vadovus, savo kažkokių, nežinau, klausimų, simpatijų, antipatijų ar savo politinių išskaičiavimų, politinių kažkokių tikslų pasiekimui. Man atrodo, čia geras dalykas ir prieš tai buvusi vadovė tokios savybės nelabai turėjo ir mėgo pasinaudoti taip, tą galimybę paitakuoti teisėsaugos vienas ar kitas institucijas. Tai čia tokiu vertinčiau kaip teigiamą dalyką, kad nu, vis tik nesinaudoja tais įgaliojimais tą apimtim, kuri ne visiškai, man atrodo, būtų etiška ir galbūt teisėta. Jūsų rinkimų programoje įrašytas toks siekis, kad užsienio politika pirmiausia turi atitikti Lietuvos valstybės ir žmonių ekonominius bei politinius interesus. Ar tai reiškia, kad šiuo metu jinai to netitinka? Aš manau, kad yra padaryti tam tikri žingsniai ar tam tikri veiksmai, kurie netitinka šito siekio. Ir galėčiau labai konkrečiai pasakyti, Kinijos, Taivano santykiai, sakykime taip, nu, man atrodo, čia yra tas užsienio politikos kampas, kuris iš tiesų, kurio pagrindinio tikslo aš iki dabar nesuprantu. Aš suprantu, kad Lietuva atsidūrė ryškiuose politikos, tarptautinės politikos prožektorių šviesose. Bet turbūt visų politikų tikslas yra neatsidurti prožektorių šviesose, bet tiesiog tenkinti savo šalies, savo visuomenės interesus – ekonominius, politinius, socialinius, kultūrinius, visokius kitokius. Ir mes matom pastaruoju metu, sakykime, tas pats va čia prieš keletą dienų ponas Šolcas, Vokietijos kanclerė, 3 dienas viešėjo Kinijoje. Prancūzijos prezidentas ne per seniausiai buvo. Ta pati Jungtinės Amerikos valstija, kuri Kinijoje vardina savo naujoj patvirtintoj nacionalinio saugumo strategijų kaip ilgalaikė ir strateginė grėsmė, ekonominiai skaičiai, dvišalės prekybos skaičiai auga ir auga pakankamai įspūdingai. Tai kai mes būdami pakankamai maži ir operuodami bendroje ekonominėje erdvėje, kurioje vadinasi Europos Sąjunga, darom kažkokius žingsnius, dėl kurių mes patiriam išskirtinius ribojimus iš vienos didžiųjų pasaulio ekonomikų, ten mums gali patikti, nepatikti politinis režimas, bet ekonomika vis tiek yra viena didžiųjų, išskirtinius kažkokius ribojimus, tai mes padarom tiesiog mūsų ekonomiką, atskirus jos sektorius nekonkurencingais arba mažiau konkurencingais. Ir galutiniam rezultate pasiekėm situaciją, kai mes perkam tas pačias kiniškas prekes iš kitų ES valstybių, tiesiog palikdami pelno dalį arba mokėdami papildomą pelno maržą toms valstybėms, per kurias tas pirkimas yra atliekama. Mūsų verslai, kurie prekiavo su Kinija, prekiauja ir toliau, peregistravė įmonės, kas Lenkijoje, kas Latvijoje, pakankamai didelis skaičius tokiu atveju buvo. Mūsų įstatyminė bazė priėmėm labai griežtą, kad ribuot bet kokią ekonominę veiklą praktiškai su Kinija, prieš, turbūt gal prieš metus ar prieš pusę metų, praeitą savaitę Seimas jau keitė tą teisinį reguliavimą, nes pamatė, kad per griežtas ir mūsų gynybos pramonė, kuri yra prioritetinė šiuo metu ir teisingai yra prioritetinė, negali vykdyti tam tikrų užsakymų ar negali gaminti tam tikros produkcijos be kiniškų komponentų. Ir Seimas prieš pusę metų priėmęs vienus ribojimus šiandien jau atkeitinėja ir leidžia tam tikrom ekonomikos šakom prekiauti su Kinija. Nu, tai mano nuomonė, kad tas veiksmas, jis buvo šiek tiek, taip, jeigu švelniai pasakius, ne visiškai gerai paskaičiuotas. Beje, Lietuva yra turbūt vienintelė ES valstybė, kurioje Taivano atstovybė yra atidaryta Taivano pavadinimu, o ne Taipėjaus pavadinimu. Ir aš manau, kad nebūtų nieko atsitikę, jeigu tas pavadinimas būtų išlikęs Taipėjaus pavadinimas, kaip ir Amerikoje, Jungtinėse Amerikos valstybėse, Prancūzijoje, Vokietijoje, kitose ES valstybėse. Nu, tiesiog, man atrodo, kad nu, taip atsidūrėm prožektorių šviesose, bet ekonomiškai aš esu šventai įstikinęs, kad nukentėjom ir kenčiam iki šiol dar, neturėdami tų kažkokių normalesnių santykių. Suprantu, kad grėsmės einančias iš Kinijos, jeigu detalizuojant, suprantu kylančius iššūkius bendraujant su Kinija, suprantu to režimo, politinio režimo, kuris ten yra specifika. Tačiau išsiskirti kažkaip iš bendro konteksto, būnant bendroje ekonominė erdvė, mano nuomonė, yra tiesiog kvaila. Ir mes nepasiekėm visiškai jokių tikslų. Jeigu laimėtumėte rinkimus, tai kokie būtų pagrindiniai jūsų kadencijos tikslai?
Tikriausiai didžiausias tikslas tai mažinti, kiek galima, didesnį susiskaldimą dabar esantį visuomenę įvairiais klausimais. Ir aš vis tik matau prezidento rolę, skaitant jo įgaliojimus konstitucijoje ir žinant, kiek jis realiai gali įtakoti ar neįtakoti vienus ar kitus procesus, aš vis tik duočiau didžiausią tikslą prezidentui būti tokiu kaip mediatorium tarp visuomenę skaldančių kažkokių klausimų, visuomenę įnešančių, nežinau, polarizacijos elementų visuomenė. Prezidento rolė yra turbūt medituoti tuos procesus ir stengtis, kad to susiskaldimo būtų kaip galima mažiau. Stengtis susodinti skirtingas pusės prie bendro stalo. Ar tai būtų žemės ūkio klausimai, ar tai būtų švietimo klausimai, ar tai būtų susisiekimo klausimai, ar tai, nežinau, kultūros klausimai, ar dar kažkokie klausimai. Deja, šiai dienai, vėlgi, aš pasikartuosiu, aš matau pakankamai daug tokio siekio, kaip tik pasinaudoti tą polarizaciją ar susiskaldimo viename ar kitame sluoksnė, iš to bandant sau gauti kažkokios politinės naudos ar politinių dividendų, tačiau nesiekiant, kad to susiskaldimo būtų kaip galima mažiau visuomenėje. Jūs esate vienas iš keturių kandidatų į prezidentus, kuris į rinkimus eina su partijos parama. Kaip jums atrodo, kokie yra darbo partijos pliusai ir minusai? Minusus turbūt pakankamai plačiai žinomi, iš tiesų tas nuolatinis neigiamas šleifas, kuris eina paskui partiją ir iš buvusios vadovybės įvairiausios veiklos ir tos istorijos su teisėsaugai įvairiausios. Nu, patikėkit manim, jos nėra malonios. Man, kaip neperseniausiai tapusiam partijos pirmininko, man kaip žmogui vadovaujančiam politiniai organizacijai ir kaip turinčiam aiškintis dėl kažkokių veiksmų, dėl reputacinių krizių, prie kurių prisidėjimo ar apie kurių egzistavimą aš nei žinojau, nei dalyvavau tose procesuose, nei tiesiog, ta prasme, kažkokią formą ten, kažkokių veikėjų buvau. Tai aš suprantu, kad tas reputaciniai dalykai susiję einantis iš praeities, jie yra tikrai pakankamai sudėtingi, komplikuoti ir labai sudėtinga visuomenė išaiškinti, kad tiesiog žmonės yra kitokie, dabar per partijos vadinę ne tik aš, bet ir aplink mūsų esantis, Seimo frakcija ta pati, kur yra pakankamai jauni žmonės, pakankamai aktyvus, pakankamai intelektualus, turintis pakankamai daug idėjų, tačiau nuolat neturintis galimybės tą pristatinėti, o nuolat turintis kapstytis tas praeities tokiuose nemaloniuose, reputaciniuose, teisiniuose dalykuose ir šleifuose, kurie nesuteikia tikrai labai didelių malonumo. Mes vaikus turim, šeimas turim. Aš turiu tris sūnus, kurie irgi turi kažkaip ir susiduria su tais dalykais ir mokyklose, ir kitose reiškiasi, vietose, kur susitinka, reiškiasi, kažkokius draugus, bičiulius ar dar kažką. Nėra malonus dalykas, suprantu, ir tai yra sudėtinga, bet, kaip sakyt, buvimas politinės organizacijos vadovų turbūt ne visada reiškia tik malonius dalykus, bet kartais reiškia iššūkius, su kuriais tu tiesiog privalai susidoroti. Tai va, tai iš neigiamų tokių ir teigiamų dar klausė tikriausiai. Tai teigiami dalykai turbūt natūralu yra, kad politinė organizacija ji savo teritorinių skyrių tinklų, savo žmonių gausa, kurie vis tik yra politiniai organizacijoje, ir tai, kad mes rinkom parašus, reikėjo surinkti kiekvienam kandidatui po 20 tūkstančių parašų, kad politinė organizacija susivienijo, susitelkė, surinko tos parašus ir kad mes esam užregistruoti kandidatai šiai dienai, turbūt yra toks pakankamai stiprus faktorius, kuris priduoda ir motivavimo politinė organizacijai ir dalyvavimui rinkimuose, bet kuriam kandidatui, kuris yra iškeltas politinės organizacijos, tai turėjimas tos politinės bendruomenės nemažą kiekį narių savo už nugaruos, jis visų pirma įkvėpia pasitikėjimo ir visų antra suteikia tos energijos, kurios kartais toj politiniam procese labai ir labai reikia. Iš tiesų, tai džiugu, kad yra politinė bendruomenė, kuri dalinasi kažkokiais panašiais matymais. O kokie būtų jūsų kaip prezidento užsienio politikos prioritetai, kalbant apie santykius su kaimynais rytuose? Tai žiūrėkit, iš principo čia turbūt mes šnekam apie santykius su dviem valstybėm, tai Rusija ir Baltarusija, aš įsivaizduoju. Kurie beje nacionalinio saugumo požiūriu mes, kadangi aš dirbu nacionalinio saugumo ir gynybos komitete, mes ten tas dvi valstybės traktuojam deja šiai dienai kaip vieną valstybę, kaip vientisą, nes Baltarusija šiai dienai turi minimalų kiekį suverenumo ar galimybių priimti kažkokius nepriklausomus sprendimus ir praktiškai visi strateginiai kažkokie svarbesni sprendimai, kurie ten yra priiminėjami, juos priiminėja ne dabartinis jos diktatorius ponas Lukašenka, bet jis daro tą, ką sako iš Rusijos.
Tai žiūrėkit, akivaizdu, kad yra šalis agresorė, Rusija, yra šalis pamynusi bet kurias teisės normas, šalis žudanti žmonės, žudanti vaikus, žudanti moteris, tiesiog prievartaujanti, greunanti valstybė, greunanti ekonomiką. Ir čia apie kažkokius santykius šnekėti esant karo būsenai tiesiog neįmanoma. Tiesiog neįmanoma. Aš neįsivaizduoju, kaip galima turėti kažkokį santykį, bandyti komunikuoti, kai matom tos įvykius, kurie vyksta. Man pačiam teko būti Bučoje 3 dienos po to, kai rusų kariai iš ten išėjo ir dar savo telefone turiu nuotraukas žmonių kūno dalių, kurie gulėjo gatvėmis einant. Tai nu, yra nepateisinami dalykai ir todėl ten kažkaip ieškoti kažkokių sąlyčio taškų, kažkokių, nežinau, ekonominio bendradarbiavimo bandymo, ten politinio, kultūrinio ar dar kažkokio, tai yra tiesiog neįmanoma ir apie tai išnekėčiai dieną yra tiesiog neįmanoma. Bet kas liečia Baltarusiją, tai aš laikyčiausi panašios griežtos politikos Baltarusijos režimo atžvilgiu, tačiau kadangi mes turim 600 km su virš sieną ir mes nuolat diskutuojam, ar turėtų būti vienodi ribojimai taikomi Baltarusių žmonėm ir visuomenėm. Lyginama su Rusija. Tai, žinot, nu, aš vis tik, kiek man tenka bendrauti su Baltarusiais, kurie gyvena jau dabar čia, Lietuvoje, Vilniuje, kurie integravėsi, kurie augina vaikus, moka mokesčius, dirba darbus, kurie beje dalinasi tomis pačiomis vertybėmis ir jas priima, kaip mes dalinamės. Matė Europos Sąjungos, žinot tvarkas ir taisyklės, pagal kurias mes gyvenam, priima tas tvarkas ir taisyklės. Mano nuomonė, mes neturėtumėm tų žmonių bausti ir nusistatinėti jų prieš save vien todėl, kad šiai dienai Baltarusijos režime yra tie nusikalstami žmonės, kurie yra. Nu, mes gyvensim su ta visuomenė, mūsų kaiminystėje gyvename ir gyvensime ateityje. Ir mes neturėtumėm tų žmonių nusistatyti prieš save. Todėl aš nebūčiau šalininkas taikyti kažkokių ribojimų visuomeniai Baltarusijos ar tiem žmonėm, kurie ten gyvena. Skirtingai nei režimu. Režimas turi patirti visas ekonominės, kažkokias sektorinės, personalinės sankcijas ar poveikio priemonės tam, kad jų egzistavimas būtų maksimaliai apsunkintas. Tačiau visuomeniai, Baltarusių visuomeniai, aš netaikyčiau kažkokių griežtesnių apribojimų. Vien iš asmeninės patirties, iš bendravimo, iš matymo, kad nu, tie žmonės tikrai nėra užzombinti ir nemato tų, ir nepateisina tų įvykių, beje, kuriuos Rusija, tos agresijos, kurią Rusija vykdo Ukrainai. Jie turi kitą matymą, kitą požiūrį. Nu, yra kitokie. O kad pasitaiko vienetiniai kažkokie atvejai, kur mes paskui uždedam kažkokias klišės visai tai bendruomeniai, tai nu, taip žiūrėk, būkim sąžininkai, nu ir mūsų piliečių tarpė yra kitaip matančių šitą situaciją, kitaip pateisinančių, kitaip išvelgiančių tai, kas vyksta Ukrainoje. Bet nu, kažkaip mes turim gyventi su jais, ar mes turim matyti, kad tokia nuomonė egzistuoja, mes turim projektuoti savo poveikio priemonės, kad sumažinti, kad tokių žmonių būtų kaip galima mažiau, kad jie gautų objektyvę informaciją. Turėtų objektyvų vaizdą, kas ten vyksta. Bet netaikyt kažkokias tokias ribojamas poveikio priemonės, kurios tik dar labiau juos radikalizuos ir nustums į šoną. Politikai iš esmės sutarė dėl vieno dalyko, tai kad reikia didinti išlaidas krašto gynybai, tačiau nesutarė dėl šaltinių. Jūs pats esate prieš bet kokius naujus mokesčius. Tai kokį šalies gynybos finansavimo modelį galėtumėte pasiūlyti? Žiūrėkit, tai visų pirma, mes turim sutarti, kai kalbam apie gynybą ir pas premjerę aš šnekėjau, kai buvau, kad ką mes finansuosim. Ir šiai dienai yra tokie 3 finansavimo poreikių kryptis, sakykim taip. Tai pirmas, tai mūsų profesionalios kariuomenės apginkluotė, pilnas sukomplektavimas, sunkiosios ginkluotės turėjimas, ar tai būtų oro gynybos sistemos, ar tai ten tankai kažkokie, ar dronai, ar dar kažkokie dalykai, tai pilnas sukomplektavimas savo pačių pajėgumų. Antras prioritetas yra tarptautinio kontingento buvimas čia, ar tai būtų Vokietijos brigada, ar tai Jungtinių Amerikos valstijų kariai, kam irgi pritarėm. Ir trečias lėšų poreikis yra įvardinamas kaip visuotinio privalomo šaukimo vystymas ar įgyvendinimas. Ir šitoje vietoje mūsų politinė pozicija yra ir prieš rinkiminę buvo, ir dabar jį nesikeičia, kad mes nepritarėm visuotiniam privalomam šaukimui. Ir kai man sako premjerė, kad susitarkim, iš kur paimsim pinigų finansuotas 3 sritis, aš sakau, klausykit, nu aš nepritariu visom 3 sritim, aš 2 pritariu, viena aš nepritariu, tai išminusuokim tuos pinigus, žiūrėkim, kiek lieka pinigų ir tada šnekėkim, susitarkim, iš kur ten paimti ir pažiūrėti, ar esami pinigai maksimaliai efektyviai naudojami. Bet man sako, ne, nieko išimti negalim, mes turim palikti šitas 3 sritis ir susitarkim, iš kur paimsim pinigų. Man atrodo, toks požiūris jis šiek tiek yra nesąžiningas ir iš anksto užprogramuojantis tai, kad susitarti bus sunku arba neįmanoma.
Nu, sutikit, nu, jeigu jūs verčia ieškoti, galvoti, iš kur paimti pinigų, pirkt tą, ko jūs nenorit, ko jums nereikia. Nu, turbūt sudėtinga šnekėti tada. Tai vat, nu, mes ir bandom tą diskusiją visą laiką pakreipti tą linkmę, dėja gaunasi pakankamai sudėtingai. O kaip rodo išeinančio krašto apsaugos ministro pasakymai ir pasisakymai ir mesti įtarimai, mes tas įtarimų šešėlis, kad matyt, kadangi krašto apsaugos finansavimas per pastaruosius keletą metų paaugo dvigubai, nuo milijardų iki 2 milijardų, turbūt su efektyvumu panaudojamu lėšu, ar net ir skaidrumu, kaip pasakė nueinantis ministras, turbūt yra tam tikrų klausimų, kuriuos irgi reikėtų išsispręsti ir tada žiūrėti, kiek ten tų lėšų iš tikrųjų trūksta. Ir svarbiausias dalykas, mano nuomonė, kad dabar šita vyriausybė bando projektuoti sprendimus, kuriuos turės įgyvendinti kita vyriausybė. Aš vis tik būčiau šalininkas, kad kita vyriausybė pati savo priimtų sprendimus, kuriuos jie turės įgyvendinti ir patys priimtų krašto gynybos tokią koncepciją ir jos finansavimo šaltinius, kaip jiem atrodys. O ne dabartinė nueinanti vyriausybė primestų būsimai politiniai valdančiai daugumai kažkokius sprendimus. Bet šiaip pritarėt tai minčiai, kad skirti 4% nuo bendro vidaus produkto? Dėl 3% mes dar nepažiūrėjom, 4% nepritariu. Ir aš manau, kad ar 3 ar 4 procentai mūsų apginamumo prasme nelabai ką paitakos vienas dalykas. Antras dalykas, žiūrėkit, kai mes sakom 4% tvarkoj, tai pasakykit tada, iš kur tuos 4% paimti. Ir jeigu sakot, kad mes pridėtinės vertės mokestį padidinsim, tai yra, kad mažas ir vidutinės pajamas gaunantys žmonės turėtų susimokėti, mano nuomonė, toks požiūris jis yra neteisingas. Ko nefinansuosim tada, jeigu finansuojam krašto apsaugą? Yra labai daug klausimų ir kaip tai padidins mūsų apginamumą. Ką mes pirksim už tos pinigus, svarbiausia, už tos 4%. Tai yra tokie, man atrodo, elementarūs klausimai, kuriuos dėl atsakymų nėra. Yra ta viešųjų ryšių kampanija 4% krašto apsaugai, bet niekas neatsako į tolimesnius klausimus, kurie po to kyla. Man atrodo, reiktų labai aiškiai sudėlioti visą grandinę, kad žmonės labai aiškiai suvoktų, ką tai reiškia 4% tiek apginamumo prasme, tiek jų finansinio prisidėjimo prie šitos iniciatyvos prasme. Lietuvoje taip pat nevienareikšmiškai vertinamas ir partnerystės įstatymas. Tai kokią jūs matytumėte šio įstatymo perspektyvą ir ar gali jisai rasti savo vietą Seime? Šią kadenciją ne. Tikrai negali esant tokiai politiniai daugumai, kokie yra. Ir aš manau, kad aš kadangi pats vadovauju tiek politiniai organizacijai, tiek vadovauju savo asmeniniais įsitikinimais, kurie nepritarė tą iniciatyvai. Ir aš manau, kad šito projekto ar šitos iniciatyvos iniciatoriai elgėsi šiek tiek nesąžiningai. Visų pirma, dėl to, kad jie deklaruoja tikslus kitus šito įstatymo projekto. Jeigu sakoma, kad įstatymas reikalingas tam, kad sureguliuoti turtinius santykius tarp žmonių, sureguliuoti informacijos gavimą esant lygai kažkokiai ar kažkokius kitus dalykus, tai mano nuomonė šitas yra pakankamai lengvai padaroma dabartiniai teisiniai bazėjai, padarius kažkokias korektūras kitose įstatymuose. Jeigu vis tik bandoma tą partnerystės institutą pritraukti prie šeimos sąvokos apibrėžimo, kas mano nuomonė ir yra bandoma iš tiesų padaryti ir yra tikrasis šito projekto tikslas, tai elgiamasi šiek tiek nesąžininga, nes tokiu būdu bandoma mano nuomonė pakeisti konstitucijoje įtvirtintas nuostatas dėl šeimos sąvokos apibrėžimo, kad tai yra skirtingų lyčių asmenų sąjunga, o ne vienos lyties asmenų sąjunga. Ir jeigu yra politinė valia ar noras keisti tą, tai reikėtų eiti per konstitucijos keitimo iniciatyvą, kur reikia ten didesnio kiekio balsų Seime, šiek tiek sudėtingesnė procedūra, tačiau jeigu yra tiek politikų, kurie tariam iniciatyvą, tiesiog eiti tuo keliu, o ne bandyti gudrauti ir bandyti apeiti konstitucinį reguliavimą per kitus teisės aktus, žemesnės kategorijos, žemesnio rango teisės aktus, iš principo pakeičiant konstitucijoje įtvirtintas nuostatas. Man atrodo šitai. O tada tiem žmonėms, kurie, tarkime, nori gyventi partnerystėje, tai tokį variantą ir siūlytumėt? Tai žiūrėkit, tai gyventi, kas kaip nori, tas taip gali. Čia turbūt neteisinio apibrėžimo klausimas, tai kas su ko nori, tas su tuo gyvena. Tiesiog klausimas, kaip valstybė tuos žmonės mato. Ir ar prilyginti juos šeimos institutui, ar neprilyginti. Mano nuomonė, kad tą galima padaryti tik keičiant konstituciją ir konstitucijoje įtvirtintus apibrėžimus. Kol to nėra padaryta, nu, balsavo žmonės už tokią konstituciją, kokia yra. Ir nu, reikia turbūt vadovautis tom nuostatomis, kurios ten yra. Kai bus politikų toks kiekis, kurie pritaria tam, kad partnerystė būtų prilyginta šeimai,
tai turbūt ir pakeis tą konstituciją ir nebus kažkokių problemų. Bet kol nėra tiek politikų, reiškia, nėra tokios visuomenės dalies, kuri tam pritartų. Reiškia, nu, visuomenė nepritaria tokiems dalykams. Tai nu, bandyti gudrauti ir kažkaip apeiti visuomenės nuomonę, man atrodo, nėra visiškai sąžiningas elgesys. O na ir pabaigai, kaip jūsų sprendimas siekti Lietuvos Respublikos prezidento posto reagavo šeima? Ką sakė tėtis? Su tėčiu aš jau retai tariuosi tokiais sprendimais, gal su vaikais labiau, tai skirtingai, žinot, ta politiko veikla, turbūt, kam mažiausiai kelia malonumo, tai aplink politiką esantiems žmonėms, jo šeimai. Nes tai nėra darbas, tai nėra, kad nuo 8 iki 5 tu išeini į darbą grįžti ir panašiai. Tai yra tiesiog gyvenimo būdas, kuris turi pakankamai daug negatyvių savybių. Viešumas, reiškia, kiti dalykai, jis dažnu atveju sukuria, kas yra politiko neišvengiamybė ir kasdieninis toks dalykas, jis aplink esantiems žmonėm kartais sukuria pakankamai daug ir diskomforto, ir problemų, ir kažkokių nemalonių situacijų. Tai, nu, žinot, tai šeima taip turbūt labai stipriai nesidžiaugia tą iniciatyvą, bet priima tą kaip turbūt neišvengiamybę žmogaus, kuris pasirenka politiko kelią ir tiesiog kitaip negali būti. Bet jūs pats šiaip savo pergalę tikite ar ne? Tikiu, žinoma. O jūs tikit mano pergalę? Žiūrėkit, turbūt kvaila dalyvauti ir netikėti pergalę. O kaip kas apibrėžia pergalę, tai čia jau yra turbūt kitos diskusijos klausimas. Tai buvo Dienraščio Bernardinai LT pokalbis su kandidatu į Lietuvos Respublikos prezidentus Andriumi Mazuroniu. Jį kalbino žurnalistas Tomas Kemzūra.